Pasižiūrėjus į pelną, kurį atneša Žvaigždžių karai, galime drąsiai teigti, kad kosminės operos saga tai ne šiaip sau filmai, bet įvykiai, kuriuos milijonai gerbėjų visame pasaulyje pasižymi kalendoriuose. Nejaugi Rogue One yra geriausia franšizės dalis, o galbūt Disnėjui visgi nederėjo įsibėgėti įjungus konvejerį. Nesu Star Wars filmų gerbėjas, galbūt todėl, kad pirmą kartą pasinėriau į Skywalkerio nuotykius 2015 metais. Priėmiau sprendimą, kad reikia visgi pasimokyti žmonių kalbos, taigi nutariau žvilgtelt ir nebuvau sužavėtas. Banalūs dialogai, viensluoksniai personažai ir prastas siužetas. Tačiau įdomi koncepcija – sujungti Santa Barbarą su kung fu filmais ir sukurti fantastinį kino projektą. Genialu! Use the Force, Luke. Galenu Bunda tapo pirmuoju serijos filmu, kuris man patiko. Laikas yra negailestingas, todėl dinamiškas veiksmas naujame filme tapo tarsi galimybė įkvėpti šviežio oro. Kaip ir sakiau, nostalgijos Žvaigždžių karų atžvilgių pas mane visiškai nėra. Todėl klaviatūros riteriai neskubėkite taisyti šovinių. Damn, I'm good. Negaliu pasakyti, kad itin laukiau naujo filmo, tačiau jį pažiūrėjus galiu teigti, kad tai geriausias franšizės kūrinys. Visų pirma, tai tamsesnė atmosfera apgaubtas filmas ir originalios trilogijos naivumu čia beveik nedvelkia. Tai filmas apie karą ir pasaulis jame pasižymi įvairiais atspalviais. Kartais ir geriečiai tiki, kad jų tikslas pateisina priemonės. Bet kuriuo atveju tai pramoginis filmas, tačiau jame gvildenamos įdomios temos, o veikėjai pasižymi ryškiomis emocijomis. Pasiaukojimas, meilė, laisvė ir netgi tradicijos. Visa tai puikiai išdėstyta. Visi veikėjai natūraliai įsilieja į pasakojimą ir žino savo vietas. Visgi pagrindinis herojus yra Jyn Erso. Todėl būtent jos istorija yra dėmesio centre, tačiau antraeiliai veikėjai yra taip pat unikalūs. Kai kas gali pasakyti, kad jų charakteriai neatskleisti, tačiau man atrodo, kad jie užima savo tinkamą poziciją. Yra individualūs ir funkcionuoja kaip šauni palaikymo komanda, bet visgi privalau pripažinti, kad yra vienas veikėjas, ne iš esminio kolektyvo, kuris užima nemažai laiko atkreipiant į save dėmesį, tačiau be jo istorija nepakeistų, o siužetas judėtų sparčiau į priekį. Ne, aš kalbu ne apie mega super kietą tiesiog stulbinantį čiuvelį su juodu šalmu. Dartas Veideris pasirodys tik 2 kartus, tačiau kaip ir kiti personažai, jis logiškai egzistuoja filmo struktūroje ir scenos su juo tiesiog stulbinančios. Manau, gerbėjams patiks. Muzikos motyvai primena apie senus filmus, bet ir nauji kūriniai yra nepamirštami, o Stormtrooperių rankos vis dar kreivos. Komedijos elementai yra, man iš tiesų buvo paprasčiausiai išreikšiu juokinga, šiame kontekste žvaigždė tampa droidas. Mano nuomonė, Rogue One yra geriausias serijos filmas, subrendęs ir iš dalies palikęs naivumą už kadro. Nuostabūs specefektai, kruopščios dekoracijos, dinamiškas veiksmas bei šauni muzika turėtų patikti daugeliui, todėl rekomenduoju pamatyti. Na, o ką manote jūs? Man svarbu sužinoti jūsų nuomonę, todėl rašykite komentarus ir prenumeruokite kanalą, kad nepraleistumėt naujų apžvalgų. Na, o su jumis buvau aš, Valentinas, ačiū, kad žiūrėjote, iki greito.